Sveiki. Labadiena. Londone susirinkusiems NATO lyderiams Turkijos prezidentas Erdoganas turėjo žinutę, grasindamas, kad blokuos Baltijos šalių ir Lenkijos gynybos planus, jei nebus palaikyta Turkijos politika Sirijoje. Ar galima tokį Turkijos elgesį vadinti šantažu ir kuo tai gresia Baltijos šalims, Lietuvai konkrečiai, jei gynybos planai bus blokuoti? Iš tikrųjų, skamba kaip politinis šantažas, bet realybė, aš manau, tai nėra taip pavojinga, nes vienaip ar kitaip gynybiniai planai yra daugiau mažiau techninis dokumentas, tikslinantis jau šiuo metu esančius gynybos planus. Ir aišku, tiesiog Turkijos prezidentas naudojasi tą progą, kiek įmanoma garsiau išreikšti savo interesus. Tai yra be abejo nori, kad NATO pripažintų kurdus teroristais, nori, kad NATO pripažintų Turkijos interesus kovojant su kurdais. Ir aišku, NATO viršūnių susitikimas yra gera proga jam, kiek įmanoma garsiau, atkreipti į save dėmesį. Bet jis atkreipė, ir jeigu toliau tai bus daroma, tai precedentas ateičiai, kas norės tą blokus? Iš tikrųjų, Turkija elgiasi labai nekorektiškai, mažių mažiausiai, tai politinė prasme šnekant. Ir matome, kad visi iš esmės NATO lyderiai tikrai daugiau ar mažiau smerkia tokį elgesį, nes tai tikrai netitinka NATO dvasios, tai yra būti visiems už vieną ir atitinkamai remti visų interesus pakankamai vienodai. Tai toks šantažavimas, toks grasinimas iš tikrųjų parodo, kad NATO viduje tie skirtumai tikrai labai ryškus. Ir netgi ir tos kalbos Makrono, kad NATO ištiko smegenų mirtis, irgi buvo šalia viso šito susipriešinimo dar vienas ženklas, kad NATO viduje tikrai konfliktų tarpusavio tokių gali ryškėti. Lietuvai jautri ne tik Erdogano šantažo kalba, bet ir tai, ką pasakė Prancūzijos prezidentas Makronas apie bendradarbiavimą su Rusija, kad turėtų būti strateginiai partneriai, o ne priešai. Kaip jūs žiūrite tokią Makrono poziciją? Mums be abejo tai yra nelabai suprantamas pareiškimas. Bet reikia matyti, įsivaizduoti, kad visoje Europoje, įskyrus tą rytinį ar vidurio Europos pakraštį, požiūris į Rusiją keičiasi ir bandoma vėl sugrįžti prie galimybių įtraukti Rusiją į kažkokias derybas. Ir norima iš ilgai užtrukusios problemos, kaip buvo įvardinama Rusija, vėl turėti su ją reikalų bent jau tiek, kad ji netrukdytų spręsti kitas Europos problemas. Ir tarkim, Kinija šiuo metu tampa didesniu galvos skausmu tiek prancūzams, tiek vokiečiams, tiek ir amerikiečiams. NATO vadovas Jensas Stoltenbergas bene pirmą kartą pareiškė, kad Kinija yra grėsmė NATO, kad tai yra iššūkis NATO. Dabar prancūzams atrodo, kad svarbiau yra tai, kas vyksta Afrikoje, terorizmas tose šalyse, kur prancūzai patys kovoja su islamo radikalais. Na, Turkija turi savo problemų, kurias irgi mato kaip prioritetinės, Graikija savo. Ar tikrai nebus taip, kad pavyks Makronui įtikinti partnerius, kad Rusija nebėra nei priešas, nei problema NATO? Aš manau, su tuo nesutiks nei Baltijos šalis, nei Lenkija, nei Rumunija, nei dar daugelis kitų šalių, kurios tikrai jaučia Rusijos grėsmę. Bet didžiosios Europos šalis gali nesiskaityti su Baltijos šalių nuomone? Manau, kad neišeis nesiskaityti, nes vienaip ar kitaip NATO viduje reikia turėti tą konsensusą. Ir jeigu štai Turkija gali viena pasakyti, kad ji blokuos Baltijos šalių ir Lenkijos gynybos planus, tai juo labiau be Baltijos šalių, Lenkijos ir kitų šalių, kurios nori matyti vis dėlto NATO dėmesį skiriamą Rusijai, tikrai bus sunku pasiekti kažkokią tai bendrą NATO viziją. Nesižvelgti šių šalių interesus tiesiog būtų neįmanoma. Na, bet jeigu mes pradėsim, pavyzdžiui, Lietuva pradės blokuoti kokius nors Makrono projektus, tai prancūzai gali pagrasinti apskritai pasitrauksintis iš NATO, ką jau yra darę pasitraukdami iš vadovybės. Taip, tai yra buvę tokių krizių, iš tikrųjų NATO istorijoje gal net ryškesnių ir va, kaip užsiminėt, 1966-aisiais De Gaulis pasitraukė iš karinių NATO struktūrų, bet tai nesugriovė NATO. Politinė prasme tai iš tikrųjų liko pati svarbiausia gynybinė organizacija. Ir jeigu išgyveno NATO tokią krizę tuo metu, šaltojo karo metais, tai aš manau, kad dabartinis tas konflikto toks retorinis iškėlimas į paviršių, jis tikrai nėra žymiai didesnis negu štai prieš 50 metų. Po 14 metų Rusijos agresijos Ukrainoje buvo daug kalbama apie tai, kad tai konsoliduoja NATO ir stiprina NATO. Ar nėra taip, kad šiemet turime lūžio tašką, kai procesas pasisuko atgal? Rusija nebėra tokia svarbi ir NATO įtampos, vidinės įtampos auga. Taip, iš tiesų šiais metais keičiasi
ta inercija, kurią mes matėme pastaruosius 5 metus, kaip sakiau, prancūzai, vokiečiai nori kažką daryti su Rusija, kad jie nebūtų tuo svoriu tempiančių juos kažkur į dugną, bet kad leistų atsipalaiduoti ir šiek tiek užsiimti kitais klausimais. Reikės spręsti ir Brexito problemas, reikės kažką daryti su Kinija, reikia daug energijos skirti santykiams su Trumpu. Tai visame šitame fone Rusija yra toks kaip erzinantis, neįspręstas dalykas, kurį tarsi reikėtų bent atidėti kažkiek tai šalį. Aišku, labai daug kas priklausys nuo Normandijos formato susitikimo, štai už kelių dienų, ir nuo to, ar ES lygių nebus keičiamas požiūris į sankcijas Rusijai. Jeigu matysime, kad... Jūs prognozuojat, gali pakisti? Taip, aš matau tokias tendencijas, kad vis daugiau šalių nori sankcijas bent jau pristabdyti arba sumažinti iš dalies. Tai parodant, kad mes skatiname Rusiją pozityviau žiūrėti į derybas dėl Ukrainos. Toks sprendimas, iš tikrųjų, būtų ES silpnumo požiūris, nes Rusija kol kas nieko nepadarė, kad pripažintų savo klaidas dėl Ukrainos Krymo okupacijos faktai ir panašiai. Tai, na, o kartu ir NATO solidarumo. Taip, kartu ir NATO solidarumui tai tikrai pakenks. Ačiū.